krepšinio gerbėjai, Panevėžio 7-bet Lietkabelis prieš Vilniaus Wolves. Štai tokį be kompromisų, bet safe LKL čempionato mūšį matysite. 7-bet Lietkabelio ataka. Ir čia klaida, vilkų gynyboje, Deividas. Turėjo galimybę Aurelikas, Suleimonas. Daug erdvės labai paliko Suleimonui per ataką. Niekas nedengia Kariniausko ir tuo pasinaudoja. Vidurio polėjo. Lėvičius progalinė. Puikus perdavimas ir šį kartą Maldūnas neklystai. Hadžibegovičius puikiai nusimeta kamuolį. Maldūnas vėl neklystai iš pakrepšio. 10 sekundės Suleimonas žaidžia prieš Lėvičių iki pat galo. Atšokdamas žaidžia dar ne visada ir metimų išsimeta, kad yra keista. Čia Aurelikas puikiai išvestas tritaškai sudvėjoja, bet paskutinis tiek įmeta. Bet jau antrą kartą atrodo šiandieną šiek tiek paskuba. Prameta Mockevičius 2+1 ir labai užsidėstrasis bandymas. Puikiai ir čia kaip iš vadovėlio. Panašus atsakymas. Neaišku, kokios to priežastis, bet daug tokių lengvų klaidų. Aurelika, gintarai. Derinys. Va toks derinys vienas. Oi, kaip gražu. Lėvičius šis laisvas iš toli netiksliai, bet Maldūnas ima kamulį. Antras šansas, Paulius Valinskas iš toli. 3 taškai ir mažina iki minimumo. Taip, nežiūri, krepšį vieną kartą metė, nesurinko nei vieno taško. Ir buvo Gabrielius Maldūnas. Teikti daugiau pasitikėjimo lietuviui. Labai gera, Lipkevičiaus savo laikė, pagalba. Puiku. Lėvičio perdavimas Mockevičius. Wow, tam teisė, nes šiandien žaidė labai rezultatyviai. Labai vangiai grįžo į gynybą Mockevičius ir Gediminas. Ulė Lėvičius, saldainiukas Maldūnui. Štai splitina. Oi, gražu, fantastika. Na, mėgau. Ragaras, wow. Tarp kelių varžovų išsirinkęs į aikštelę. Kevičius netengiamas lygina rezultatą. Savo naudai Aurelikas prieš Eigirdą Žukauską. Nusimeta kamuolį Sirvydžiui. Vėl iškirčios vietos šį kartą tiksliai. Ekranuose toks žudiko žvilgsnis galvoja pagaliau kamuolį įsikryto. Suleimonas vėl atšokdamas visiškas dežavų. Bet kodėl Sirvydžiui? Vienas prieš vieną. Metimas iš toli, 3 taškai, va čia yra. Priima kamuolį Aurelikas, meta iš toli ir pataiškai. Žagaras iki galo. Pučia. Hadžibegovičiui gal reiktų pereiti į šuolį. Arnas Beriška darbė taškų. Čia Hadžibegovičius laisvas po krepšių dėjimas. Prieš jau minėta Hadžibegovičių įveikia gynybą. Koks pirmas Suleimono žiūrėjus. Kamuolį priejo Mockevičius. Nebėjo tai tokią matčiapą ir norėjo. Viskas, bai. Akivaizdžiai nespėjo išmesti kamuolį Eigirdas Žukauskas ir Vaidai prikarksėjai. Keliausim į antrą pratesimą. Mockevičius nebijotinai atakuos. Mockevičius Valinskas puikiai. Puikiai. Ten prašo kamuolio Hadžibegovičius. Aurelikas veržiasi, susikuria erdvės ir nuleko 2 taškai. Nusistumė Mockevičių. Niekas neatsidengė. Wow, ir čia galėjo išlyginti rezultatą Eigirdas Žukauskas. Jis ir galėjo būti laisvai 3. pratesimas. To neįvyko. 108, 105.